Kas yra rekomendacija? Tai visų pirma įvertinimas ir pasitikėjimas. Nė viena mūsų gyvenimo sritis neapsieina be rekomendacijos. Taip pat ir menas. Mes, kuratoriai, apklausėme Lietuvos menotyrininkus, kuratorius, galeristus, mecenatus ir kolekcionierius, žmonės formuojančius žiūrovo nuomonę. Ką jie galėtų rekomenduoti iš tapytojų, šiandieną kuriančių autorių? Finalai išės po vieną dalyvį ir išmanusis šuo mums padės išbalsuoti vieną asmenį, kuris ir taps atstovu, kuris rekomenduos tris menininkus trijose kategorijose. Iš 24 apklaustųjų menininkų, kuratorių, galeristų, mecenatų mes išrinkome tris atsitiktinę tvarką burtų kelių. Ir šie žmonės pradeda projektą rekomendaciją, rekomenduodami Lietuvos tapytojus geros tapybos, teisingos tapybos, gražios tapybos kategorijose. Šis projektas bus pristatytas per Tarptautinę muziejų naktį, kuomet sulaukime daugiausia lankytojų ir kiekvienas iš jūsų galės pasirinkti norimą vertinimo poziciją, susikurti savo virtualią kolekciją, pabendrauti su tapytojais, stebėti, vertinti, kritikuoti. Paroda rekomendacija – tai analogo neturintis kuratorinis projektas, kuomet menininkai rekomenduoja patys save, o kuratoriai, galeristai, mecenatai – tie, kurie formuoja žiūrovų nuomonę, tik pradeda projektą suteikdami žodį patiems autoriams.